happy is the mother who bore you and nursed you? Rather, how happy are those who hear the word of God and obey it? Teach us to pray, just as John taught his disciples. When you pray, say, Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come. Your will be done on earth as it is in heaven. Give us day by day our daily bread. And forgive us our sins, for we also forgive those who sin against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. In the Holy Scriptures, God declared the Messiah would come to be the Savior of the world. The life of Jesus gives evidence that he is indeed the one the prophets spoke about. Isaiah prophesied that the virgin will conceive a child and will give birth to a son. Centuries later, the birth of Jesus was the fulfillment of that prophecy. The Holy Scriptures declared that the Holy One to be born would be called the Son of God. This means that Jesus was to be called the Son of God in a spiritual sense. We see this in how he lived his life. He healed people from disease, forgave their sins, turned them back to God, and promised them a place in God's eternal kingdom. He offered himself as a sacrifice for sin in their place, and then rose again, conquering death. Jesus said, "No one can take my life from me. I lay it down of my own accord." The life of Jesus not only fulfilled the writings of the prophets, but also confirmed the truth of God's holy word. The prophets declared, "The word of the Lord is flawless. Your word, O Lord, is eternal." Jesus himself said, "Heaven and earth will pass away, but my words will never pass away." Jesus came to give us life in all its fullness. But when man disobeyed God in the Garden of Eden, he chose to go his own way, and his actions separated him from the Creator. The Holy Scriptures declare that all have sinned, and the payment for sin is death. This means a spiritual death, eternal separation from God. But just as God provided a ram to die in place of Abraham's son, so he sent Jesus the Messiah to die in our place. His life, death, and resurrection restored the relationship between God and all those who put their trust in him. Now, those who follow Jesus not only have their sins forgiven, but are saved from God's eternal judgment. They are assured of paradise and will live with him forever. It is this life and freedom from the guilt and power of sin that Jesus offers each person today. This does not mean following a religion, but choosing to have faith in Jesus, who says, "I stand at the door and knock. If anyone hears my voice and opens the door, I will come into him." This means turning to God and trusting Jesus to come into our lives, to forgive our sins, and to make us what he wants us to be. It is not enough to intellectually agree with his claims, nor to have an emotional experience. We receive him by grace through faith as an act of the will. When people are ready to become followers of Jesus the Messiah, they may speak to him in a simple prayer. Perhaps you are ready now to open your life to God. If so, you may join in the following prayer to him, silently, in your heart.
Lord Jesus, I need you. Thank you for dying on the cross for my sins. I confess and repent of my sins. I open the door of my life and receive you as my Savior and Lord. Thank you for forgiving my sins and giving me eternal life. Make me the kind of person you want me to be. As I become one of your followers. Amen. Jesus said about his followers, "My sheep recognize my voice. I know them, and they follow me." In order to experience the abundant life which Jesus promised, his followers talk to God each day in prayer and read or listen to his word. They tell others about him and meet regularly with those who love and follow him. Remember his wonderful promise. All power is given to me in heaven and in earth. Lo, I am with you always, even to the end of the world. Laiminga motina, kuri tave pagimdė ir žindė. Dar labiau palaiminti klausantieji Dievo žodžio ir jam paklūstantys. Išmokyk mus melstis, kaip Jonas išmokė savo mokinius. Kai melsite, sakykite, Tėve mūsų, kuris esi danguje, tesie šventas tavo vardas, teteinie tavo karalystė, tesie tavo valia kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleis mums mūsų kaltes, nes ir mes atleidžiame kiekvienam, kuris mums kaltas. Ir nevesk mūsų į pagundą, bet gelbėk mūsų nuo pikto. Senovėje pranašai rašė, kad Dievas siūs Mesiją išgelbėti nusidėjėlių ir sutaikinti jų su Dievu. Jėzaus gyvenimas parodo, kad jis ir yra šis gelbėtojas. Pranašas vardu Izaijas pasakė, mergelė taps nėščia ir pagimdys sūnų. Taip ir buvo. Dievas iš savo galios padarė Mariją, nekaltą mergaitę, nėščią ir ji pagimdė Jėzų. Raštuose yra parašyta, kad jo gimimo stebuklas buvo Dievo ženklas, kad šis vaikas yra Mesijas, tas, kurį Dievas vadina savo sūnumi. Žiūrėdami Jėzų, žmonės matė Dievo jėgą ir prigimtį. Jis gydė žmonės ir atleido jų nuodėmes, pažadėdamas vietą savo amžinoje karalystėje. Jėzus paukojo savo gyvybę ir iškentė bausmę už visus žmonės. Tada jis prisikėlė, parodydamas, kad yra stipresnis už mirtį. Jėzus sakė, aš turiu galę ją atiduoti ir turiu galę vėl ją pasiimti. Jėzus išpildė pranašų žodžius ir patvirtino, kad Dievo šventas žodis yra amžinas ir be klaidų, kaip pranašai ir sakė. Jėzus yra Dievo žodis. Jėzuje Dievas atsiskleidžia šio pasaulio žmonėms. Jėzus atėjo duoti mums gyvenimo ir duoti jo apščiai, taip kaip tada, kai Dievas sukūrė pirmąjį vyrą ir moterį. Tačiau jie nepasitikėjo Dievu ir nepakluso jo įsakymui.
raštuose parašyta, kad visi žmonės nusidėjo ir atpildas už nuodėmę yra mirtis. Nusidėję žmonės negali gyventi bendrystėje su Dievu. Bet Dievas parūpino aviną mirti Abromo sūnaus vietoje, dėl to jis siuntė Jėzų mirti Adomo palikuonių vietoje, kad tie, kurie tiki ir pasitiki Jėzumi, galėtų ateiti Dievo akivaizdon. Todėl tie, kurie seka Jėzų, išvengs pragaro bausmės ir gyvens su Dievu amžinai. Prisikėlęs iš mirties, Jėzus savo sekėjams sakė, mano vardu žmonės skelbs visoms tautoms, kad Dievas atleidžia nuodėmes tų, kurie atgailaus ir atsisuks į jį. Jėzus taip pat sakė, kad jis siųs šventąją dvasę, kad ši būtų su jo sekėjais, rodytų jiems tiesą ir įgalintų eiti Dievo keliais. Kai nusidėjusi moteris atgailavo ir ėmė sekti Jėzumi, jis pasakė, tavo nuodėmės atleistos, tavo tikėjimas manimi išgelbėjo tave. Bet kas gali būti išgelbėtas Dievo malone per tikėjimą Jėzumi? Jėzus turi valdžią atleisti nuodėmes. Tie, kurie nusprendžia sekti Jėzumi, gali pradėti bendrystę su juo tokiais žodžiais, išreiškinčiais jų tikėjimą. Dieve Tėve, Tu esi teisus. Ačiū, kad myli mane. Liūdžiu, nes nepaklusau Tau ir nusidėjau prieš Tave. Dėkoju Tau, kad siuntėjai Jėzų mirti ant kryžiaus už mane ir kad prikėlė jį iš mirties. Dėkoju Tau, kad jis iškentėjo bausmę už mano nuodėmes. Aš noriu sekti Tave ir priimu Jėzų kaip savo gelbėtoją ir viešpatį. Ačiū Tau, kad atleidi mano nuodėmes ir atvėrėi kelią man ateiti ir būti su Tavimi amžinai Tavo karalystėje. Prašau, siūsk man savo šventąją dvasę, kad parodytų man kelią. Tegau jį galins mane mylėti Tave visa širdimi ir gyventi gyvenimą, kuris patinka Tau. Ir tegul žmonės šlovins Tave visame pasaulyje. Amen. Jėzus kalbėjo apie savo mokinius. Manosios avės girdi mano balsą, aš jos pažįstu ir jos seka paskui mane. Jėzaus sekėjai susirenka kartu, jie kalba su juo kiekvieną dieną, studijuoja jo žodžius raštuose, seka jo pavyzdžių ir skelbia jį kitiems. Jėzus veda ir stiprina juos per Dievo dvasę, kuri gyvena jų širdyse. Jie prisimena, ką Jėzus sakė prieš pakildamas į savo sostą danguje. Man duota visa valdžia danguje ir žemėje. Ir štai aš esu su jumis per visas dienas iki pasaulio pabaigos.